Richardą Maceikianicą, kuris vat, ir pradės tą paskaitų ciklą Nežinomi Vilniaus veidai ir kalbame apie tikrai nelabai kam girdėtą vardą pavardę. Jozefas Mackevičius arba Juozapas Mackevičius, toks žurnalistas, rašytojas, Vilnietis, Jočilietis, tačiau apie jį mes labai mažai žinom ir Richardas sutiko pasidalinti tom žiniomis, kurias jis turi. Lektoriui lietuvių kalba nėra gimtoji kalba, todėl gali pasitaikyti linksniavimo arba kirčiavimo klaidų, bet mes suprasime supratingai ir jam už tai atleisime. Taip, prašome. Tai ačiū labai, ponai Daru, kad kas skaitė ten, taip sakant, anonsą, tai maždaug ponas Darus jau ten padirbėjo daug parašė apie Mackevičių, bet dar ne viską, tai aš kažkiek pridėsiu daug prie šito anonso. Ir pildosi mano ir daug kai kurių Lietuvos Lenkų svajonė, kad mes bandom, taip sakant, kai kurius poetus, rašytus, bandom įtraukti į Lietuvos kultūrą. Todėl, kad jie dabar liko benamiai, jie nereikalingi Lietuvai kol kas, todėl, kad rašė lenkiškai, nereikalingi Lenkijai, todėl, kad rašo apie Lietuvą. Ir, taip sakant, yra toks storas sluoksnis kultūros, kurios aš vadinu niekino kultūra. Nors jie, taip sakant, gyveno, kūrė ir kūrė apie Lietuvą. Ir malonu būtų, kad jie po laipsniui taptų tiesiog Lietuvos kultūros dalimi. Tai šiandieną apie Jozefą Mackevičią kalbėsime. Tai pokalbis bus jau pokario metais, jis jau trečias apie Mackevičių. 2002 metais Juozas Marcinkevičius, Vrublevskių bibliotekos direktorius, surengė pirmą pasaulyje išvis parodą, taip sakant. Ir ten buvo eksponuojami portretai ir medžiaga susiję su Jozefu Mackevičiu ir jo broliu Stanislovu Mackevičiu. 2009 metais pirma knyga Jozefo Mackevičių Kelias į niekur buvo išversta į lietuvių kalbą ir tada buvo tos knygos pristatymus Lenkų kultūros kažkodėl institute. Tai du kart buvo kalbėta apie Jozefą Mackevičių. Šiandien mes platesnė tokia prasme kalbėsime trečią kartą, praktiškai, jeigu taip sakant, plačiau, tai pirmą kartą tik tai apie Jozefą Mackevičių. Tai pradėsim gal nuo to, kad ryšim su to, kas mes randome šiandieną ne vien kur, Venclovo namų muziejuje, tai mes paklausykim, ką mąsto Tomas Venclova apie Jozefą Mackevičių. Jis 2012 metais buvo Vilniaus universitete skaitė paskaitą, bet rusų kalbą. Ir aš ten nuėjau, uždaviau klausimą, jį nufilmavau jo nuomonę apie Jozefą Mackevičių. Paklausykim dabar, nuo to pradėkime. Как вы оцениваете произведения Юзефа Мацкевича? Юзеф Мацкевич польский писатель, вильнюсский писатель. Он замечательный писатель. Писатель очень интересный, очень серьезный, очень антикоммунистический. Он был единственный, наверное, поляк, который считал, что Сталин более опасен, чем Гитлер. Я думаю, что он был неправ, но каждый имеет право считать, так сказать, то, что он желает нужным. И поэтому Мацкевич даже какое-то время считался как бы немецким коллаборантом. Ну, то есть, например, была такая ситуация. Вы знаете историю про Катынь. Когда немцы обнаружили там захоронение убитых поляков, они пригласили туда международную комиссию, где должен был быть и поляк. Поляк согласился туда ехать Юзеф Мацкевич. Это был первый человек, который увидел эти жертвы Катыни, который все это описал, который вот дышал этим жутким воздухом. И это считалось как бы коллаборацией с нацистами, участвовать в этом деле, организованном нацистами, хотя в этом случае в порядке большого исключения нацисты были абсолютно правы, это сделал Сталин.
Сталин потом пытался свалить на Гитлера, но с небольшим успехом. Ну вот Мацкевичу, но польское подполье выдало Мацкевичу охранную грамоту, что он имеет право и даже должен туда поехать. Ну и Мацкевич написал несколько блестящих романов, в частности о советской власти в Вильнюсе. По-моему, это есть даже уже на литовском языке. Но в любом случае это замечательное произведение, очень интересное. Кстати говоря, для поляка очень пролитовские. Он один из немногих действительно понимал, так сказать, литовцев как-то изнутри. Обычно все-таки поляк смотрит на это. Если доброжелательно, то как-то снаружи, с позиции именно поляка. А Мацкевич литовские проблемы чувствовал как литовец. Второй такой поляк был Чеслав Милош. Я, помнится, однажды Чеслава Милоша спросил, ну так в шутку, даже у меня в дневнике это записано, говорю, czy to prawda, że uważasz Józefa Mackiewicza za najmądrzejszego Polaka wszechczasów? Prawda ли то, что ты считаешь Józefa Mackiewicza самым мудрым поляком всех времен? На что Милош сказал, але ж очевидно, ну конечно, как же иначе. Так что я отношусь к Мацкевичу в пример почти так же, как Милош. То есть хорошо, я считаю его блестящим писателем. Хотя, с другой стороны, в своем пожилом возрасте он уже немножко, Мацкевич стал человеком чудаковатым. То есть, например, он заявил, что папа и римский папа, вообще весь Ватикан находится на поводу у Кремля, и что Ватикан это, в общем, как бы филиал Кремля, что проводит советскую политику. Ну, хотите, думаете, что хотите, но это как-то слишком. Да, потом, что все польские диссиденты это тайные, значит, агенты польского ГБ. И Кураль, и Михник, и Мазовецкий, и Валенса, разумеется, кто угодно. Тоже несколько, я бы сказал, мягко говоря, преувеличенные заявления. Но, тем не менее, Мацкевич крупный писатель, серьезный человек, и я к нему отношусь очень хорошо. Опять же, для литовца должно быть интересно, что Мацкевич был родственником, там по женитьбе, родственником Стасиса Лозорайтиса, кандидата в президенты Литвы и посла Литвы при Ватикане, а потом Вашингтоне. Они были родственниками и поддерживали очень родственные отношения. Вот столько Мацкевича. Tai maždaug tiek Tomas Venclova, nors... Aš atsiprašau, ar visi supratot rusiškai? Nereikia kam nors reziumuoti trumpai. Jaunimas. Supratot. A kur šita kalba vyko? Ta kalba, aš sakau, rusų kalbos literatūros katedra 2012 organizavo susitikimą su Venclova ir Vilniaus įvyko kalbą. Aš padaviau jam raštu Venclovui klausimą, jis atsakė mano klausimą ir aš iš to padariau filmuką. Tai tokia istorija, bet aš iškart norėčiau pasakyti, kur pagal mane Tomas Venclova neteisus. Todėl, kad jis sako, kad senatvėje, taip sakant, lygtai čudukavatai ir galvoja, kad bet kame problema? Kad mirė visi šitie dideli žmonės. Iškart mirė Milošas, paskui mirė Jonas Paulius II. Ir kada mirė Jonas Paulius II, tai kunigas pripažino, kad dirbo, taip sakant, slaptom tarnybom ir rinko informaciją, tai sakant, įrodyta, kad prie popiežiaus buvo šnipai. A kas liečia visų kitų, tai apie Lechą Walesą dabar yra jau turbūt 3 ar 4 knygos, kur dokumentaliai pridėta, kiek jis ėmė pinigus, kas jam davo, kada, taip sakant, viską tai aprašyta. Tai ir filmas yra. Tiesiog logika Mackevičių buvo tokia, kad KGB niekur nepalikdavo tuščios skylės, visur, taip sakant, savo tinklą turėjo ir čia ne kažkoks jo, taip sakant, silpna protybė, tiesiog geležinė logika, kuri paskui, taip sakant, ir įvykiai rodo. Tai dabar aš parodysiu, kad paskui negrįš nuotraukos jau, a toliau mes, taip sakant, pasakosiu. Tai čia yra, jeigu jūs matote, tai čia yra šitas Swedbankas dabartiniu metu, čia yra, taip sakant, Lietuvos bažnyčios pastatas nuosavybė, bet tarpukario mes čia buvo redakcija Slovo
Slovo tai yra žodis, kur dirbo Stanislavas, Jozefas ir Stanislavas Mackevičius. Atsiprašau, kokia ten gatvė ir koks adresas? Čia didžioji, čia Pilies, pati pradžia Pilies. Moros Radvilaitės ir O, Pilies. jeigu dar kartą pasakyti. Ant kampo, Jo, pati pradžia Pilies. Čia buvo Jozefas Mackevičius redakcijoje su kolegomis. Čia jis tuo metu, kada dirbo redakcijoje. Čia jis su savo dukra prie Aušros vartų, kaip matot. Jis su savo dukra Jotšiliuose, taip sakant, savo namūkę. Čia jis su savo dukra jau 70 metais Miunchene dukra aplankė. Čia vienintelė knyga, kuris jis išleido dar Vilniuje. Buntroistus, čia pelkių maištas, taip sakant. Čia jo namai dabar maždaug taip atrodo Jotšiliuose. Praeitais metais lyg tai paimti dabar jau įskaitant į apsaugą. O koks adresas? Jotšilė 5 rodos. A kokia ten gatvė? Tai Baltosios Vokės gatvė. Baltosios Vokės važiuojant. Tiesiog per geležinkelį ir tiesiai iš dešinės pusės. Čia jo motina Jozefo palaidota, taip sakant, Rasose. Čia tėvo kapas. Jie greta, bet kažkaip pastatyti taip, kad vienu metu negalima padaryti fotografiją. Čia, taip sakant, dabartiniai mokytojų namai, o tuo metu buvo klasikinė Vinogradovo rusų gimnazija, kada jis mokėsi. Čia jo draugo, taip pat žymaus rašytojo Vandzegorskio namai Šalčinkėliuose. Čia jis jau senyvam amžiuje Miunchene su žmona Topolska, čia jau prieš pats mirtį. Ir mes dar padarėm dar vieną filmuką, aš tik porą sekundžių jo parodysiu, bet jis lenkų kalba jums nebus suprantamas vienas dalykas, kitas dalykas, ten yra viena klaidelė, tai mes, kada ištaisysim, išversim į lietuvių kalbą, tai tada, kada nors prie progos jums taip pat parodysiu, tik dalį parodysiu. Reikia garsiai kalbėti. Todėl, kad jis tiesiog apie jį nekalbės. Pats daro savo ačiū. Józef Mackiewicz urodził w 1902 roku w Petersburgu. Był synem Antoniego Mickiewicza i Marii Petraszkiewicz. Mackiewiczowie i Petraszkiewiczowie wywodzili się z ziemi wileńskiej. Majątki obu rodzin ulegli konfiskacji po powstaniach w XIX wieku. Tai maždaug tiek. Taip sakant, tas filmukas dar reikėtų verst, reikėtų taisyti, bet jis jau yra ir pas mane puslapį taip pat įdėtas. Tai gal nuo to ir pradėsim. Kas liečia pačios, taip sakant, paskaitos pavadinimų, tai gal tikrai, taip sakant, užmiršti šitie vardai, bet kas liečia mano amžiaus ar jaunimo amžiaus, tai tiesiog aš pasakyčiau, kad čia ne tiek pamiršti, kad vis nežinomi vardai. Taip sakant, apie pamirštus vardus gali kalbėti tą kartą, kurią gimė ir augo tarpukario metais. Mūsų, taip sakant, kartą pokarinė kartą, tai jau turbūt turėtų kalbėtis apie nežinomus vardus. Nu tai, kaip jau filmuke buvo rodomi, jis gimė Petersburge, kad tuo metu po sukilimų ten jie gyveno ir jis ten gimė. 1902 metais tėvas vadovavo vyno pirkimo pardavimo gamyklai ir dar turėjo keletą namų ten Petersburge, išnuomodavo. Ir iki 1907 metų jie gyveno ir ten gimė visų pirma pirmas sūnus Stanislavas, tas, kuris paskui Vilniuje vadovavo redakcijai Slovo 96 metais. 896 metais gimė Stanislavas, pravardė Cat, jis visada taip pasirašydavo Cat.
Paskui 1902 metais gimė Juzefas, mūsų herojus, taip sakant, balandžio 1 dieną, ir 900 metais gimė dar dukra Severina. Jinai pati bandė tik rašyti, Stanislavas buvo rašytojas ir žurnalistas, Juzefas buvo rašytojas ir žymus rašytojas žurnalistas, Severina tik bandė rašyti, bet jos sūnus Kazimieras Orlas Lenkijoje yra taip pat žinomas rašytojas, jo anūkas, Severinos anūkas, veda laidas televizijoje. Tai, taip sakant, visa šeima buvo susiję su taip sakant, su informacijos priemais su rašyba. Verta paminėti, kaip jau čia, taip sakant, gerbiamas Tomas Venclova filmuke minėjo, kad Petersburge gyveno taip pat Matulaičiai. Matulaitis paėmė už žmoną Antono, taip sakant, Juzefo tėvo sesuo. Iš to buvo Matulaitytė ištekėjo už Lozuraitį ir 24 metais, taip sakant, Matulaitytė Lozuraitinė pagimdė sūnų Stanislavą Lozuraitį jaunesnį. Ir kaip paskui keliose knygose prisiminama, tai buvo vienas iš 3 gražiausių moterų Lietuvoje tuo metu, tarpukario metais, Lozuraityje. Tai... O kas kitos 2? Šitą nesidomėjau. Čia jau palieskim jaunesniems, jeigu pasidomė. Bet buvo taip. Tai, taip sakant, aišku, kad jeigu būtų Stanislavas Lozuraitis taptų prezidentu, tai čia gal padėtis pas mus Lietuvoje būtų žymiai geresnė. Tai 907 metais jie grįžta, taip sakant, ir paskui, jeigu spėsiu, dar prisiminsit apie Mackevičių Lozuraitį, dar keletą epizodų vėlesnių reikėtų papasakot. Reiškia, dėka Lozuraičių Mackevičiai galėjo išgyventi ir kurt. Jis smarkiai jiems padėjo vienu metu. Įdomus taip pat labai santykiai tarp brolių Stanislavų vyresniųjų, kuris buvo aršus Pilsudčikas, ir Juzefas, mūsų herojus, buvo aršus antipilsudčikas. Ir visa ta istorija, taip sakant, skirtingi visai broliai. Jie 907 metais persikėlė šeimą į Vilnių, nupirka namą, dabartiniu metu bus Belstoko gatvė, ten prie geležinkelių Montvilo toks kvartaliukas yra. Tai jie ten apsigyveno, o paskui, kada jau turėjo žmoną, į dukrą ir paskui pakeitė žmoną, taip sakant, išsiskyrė, tai Juzefas keitė vietas dažnokai, bet prieš patį karą apsigyveno Jotšilėse. Nupirko namą ir kur aš žodžiu, ir prieš karą, ir karo metu jie gyvena Jotšilėse. Tai grįžus į Vilnių 10 metais Juzefas pradėjo lankytis, tuo metu kitokių nebuvo gimnazijų, tik su rusų kalba, tai pradėjo lankytis klasikinė rusų kalbos gimnazija, Vinogradovo gimnazija, kur aš rodžiau, jinai buvo dabartinėse Vilniaus mokytojų namuose. Apie 15 metais, kada jau, taip sakant, prasidėjo karai, buvo leidimai, jis pradėjo lankytis ir Lenkų mokyklą su Lenkų dėstoma kalba, tokia mokykla Kostelkovskio buvo. 19 metais, jam buvo nepilni 17, jis jau, taip sakant, su Dombrovskio kavalerijos būriu. Dombrovskis buvo toks aršus, taip pat antikomunistas ir toks kazokas, taip sakant. Tai jis jau su broliu šitoj kavalerijai tarnavo ir 2 metus jis tarnavo kavalerijai ir nuo to laiko jis praktiškai tapo, taip sakant, pastovi minty, kad komunizmas ir bolševizmas tai bjauriausias dalykas pasaulyje ir tą nuomonę jis niekad gyvenime nepakeitė. Tai ir su to, jeigu net popiežius kažką ten norėjo užmegzti ryšius su Sovietų sąjungo, tai jis visada rašydavo, kad su nusikaltėliai sąjungų
kažkokių sąjungų sudaryti negali. Tai nuo 21 metais jis stojo, kada baigėsi karas, stojo į Varšuvos universitetą, o kada pradėjo veikti Vilniuje, perėjo į Vilniaus universitetą, į gamtos fakultetą ir, taip sakant, kaip antibolševikų jis buvo visą gyvenimą, tai visą gyvenimą buvo ir gamtininku. Nors mokslų nebaigė, bet jo kūryboje, jo, taip sakant, visur matosi gamtininkas. Tai 23 metais jis, taip sakant, nebaigus mokslų pradeda dirbti redakcijos Slovo, kur mes rodėm. Vyriausiųjų redaktorių buvo jo brolis Stanislavas, o jis buvo žurnalistų. Įdomu, kad ir Stanislavas taip pat labai ankstyvą pradėjo šitą žurnalistiką darbą, bet iš to tokio mažo laikraštuko, tuo metu Vilnius buvo tokia provincija tolima Lenkijos po Želigovskio, taip sakant, žygio. Šitas laikraštis buvo skaitomas visoje Lenkijoje, net užsienyje, ir visi laukia, ką pasakė šitas Stanislavas, vertinant vieną ar kitą įvykį. Tai šitam laikraštį ir nuo 23 metų iki 39 rugsėjo 18 dienos, kol neįžengė bolševikai, ir dirbo Józefas Mackevičius, ir, taip sakant, labai daug parašė reportažų, skaitėsi tokių savotiškų tautinių mažumų gynėjų, lietuvių, baltarusių, visų kitų, stačiatikių, taip sakant, ir dar spėjo 38 metais šitus reportažus apjungti į knygą, išleisti kaip atskirą knygą Buntroistuf arba, taip sakant, Pelkių maištas. Ten tiesiog ta knyga labai raiškiai rodo, kokia čia buvo tvarka, kokia buvo, taip sakant, nesąmonė, kaip valdininkai iš Varšuvos elgėsi šitose teritorijose, kaip elgėsi ten Bočianskis ir visą šitą jų taip vadina tuometinę elitą. Tiesiog savivalę, taip sakant, šitoj teritorijai, ir nuo to praktiškai jau Józefas Mackevičius įgijo savo pirmus priešus, kurie, taip sakant, jį paskui kankina visą gyvenimą. Todėl, kad jis pajudina visos šitas atvarką, visas pasisakė prieš šitas elitas, taip vadinamas, ir paskui visą gyvenimą jį buvo persekiojimas. Kada prasidėjo karas, taip sakant, laikraštis buvo uždarytas, ir į Vilnių įžengė sovietų kariuomenė, taip sakant, ir būnant Kaune, Józefas Mackevičius vienintelis iš visų čia gyvenančių Lenkų ir tų, kurie dabar atvyko, taip sakant, kaip pabėgėliai, parašė Lietuvos žiniose laišką, kuris kvietė Lietuvos kariuomenį lietuvius ateiti į Vilnių ir, taip sakant, rašė, kad mes karštai sveikysime įžengimą Lietuvos kariuomenės į Vilnių. Ir praktiškai, kaip jis rašė, tas laikas vadinasi Mes Vilniečiai, jis buvo paskelbtas Vilniuje ir nuo to laiko praktiškai jis rašo, aš likau vienas. Todėl, kad, žinot, nuotaikos buvo, taip sakant, įdomios, kad bolševikai ir Rusija, kurie kelia didesnį pavojų, taip sakant, lygtai visą dėmesys buvo Lenkų visuomenės nukreiptas prieš lietuvius, o ne prieš bolševikus. Tai čia Mackevičius tik artimiausi jo draugai liko su juo, bet tas jo laiškas, man rodos, nurodo tikrą jo, taip sakant, mąstymą, jis nebijojo nei minios, nei kitos nuomonės, jis paraškė savo nuomonę, kad jis aiškina paskui, kad nesąmonė būtų, kad mes
nesveikintume Lietuvos kariuomenėje, kuri įžengtų vietoj sovietų kariuomenės. Tuo labiau, kad mes gimėm po, taip sakant, po Vytio ženklų. Na tai čia buvo toks antras ryškus žingsnis, kur Mackevičius įgijo dar visą būrį, net buvęs premjeras, būdamas Palangoj, taip sakant, parašė jam specialų laišką, kad jis labai kritiškai vertino Mickevičiaus, taip sakant, elgesį. Spalio pabaigoje 39 metų iki gegužės 40 metų jis gavo licenciją, čia jau nuo Lietuvos valdžios licenciją, ir leido tokį laikraštį Gazeta Codzienna. Ten daug ir Milošas bendradarbiavo su juo, ir Buinicki bendradarbiavo. Taip sakant, tie žmonės, kurie, taip sakant, jo draugai, nors Milošas tai buvo daugiau kairysis negu dešinysis. Bet paskui aš grįšiu prie šitos temos, bet jis taip pat nerado tokio supratimo tarp lietuvių, nerado supratimo, kada, pavyzdžiui, jis norėjo rašyti, kad Suomiai kovoja didvyriškai su sovietais, lietuviai jam neleisdavo to rašyti, ten visokius komunikatus, taip sakant, jam reikėjo spausdinti, kuris jis nenorėjo, ir galų gale jam buvo licencija atimta ir taip sakant, gegužės 40 metų jis, taip sakant, savo veiklą Gazeta Codzienna baigė. Ir ten, sakant, gyveno jau, matant, kad atėjo sovietai įsitvirtino, jis nupirko arklį, vežimą ir pradėjo normaliai dirbti fiziškai. Ten į miške dirbo Rudniko Pūskai ir padėdavo tiems, kaip jie vadinasi, kuri per sieną važinėja, kontrabandininkas padėdavo su arkliu ten, todėl kad Lietuvoje dar prakių buvo, Baltarusiai ten anksčiau tarybų valdžią, tai jau ten nieko nebuvo. Tai jis tokiu būdu dirbo, tiesiog jie su žmona kažkaip turėjo išgyventi. Gyveno ten Jotšilėse. Ir atėjus vokiečiams, kita grupė žmonių įsteigė Gonec Codzienny ir ten Jozapas Mackevičius taip pat paskelbė keletą straipsnių. Jis ten nebuvo nei mokamų, nei nemokamų bendradarbių, jis tiesiog paskelbė keletą straipsnių. Ir ryšum su to, taip sakant, vienas iš argumentų armijos krajos kitų, kad jis buvo lygtai vokiškas kolaborantas, bet šitie straipsniai buvo tiesiog priminė skaitytojams, kas tai yra sovietai, kaip jie elgėsi, kada įžengė į Vilnių, taip sakant. Ir jie nebuvo kažkokiu ten pagirą vokiečiams, bet tiesiog kritika sovietų santvarkos. 43 metais jis, kaip jau minėjo Tomas Venclova, jis buvo pakviestas į tarptautinę komisiją, kuri išvyko į Katinę apžiūrėti atkastus Lenkų karininkų palaikus. Ir grįžus į Vilnių, jis taip pat tam pačiam Gonec Codzienny padarė tokį reportažą, ką jis ten matė. Ir lygtai, nors dokumentuose kol kas neatrasta, lygtai jis buvo už tai, taip sakant, už šitą spaudinį, armija Krajova priėmė sprendimą sušaudyti Jozefą Mackevičių. Dabartiniu metu jau aiškiai matosi, kad AK vadovybei, jų ten leidinukė, buvo labai daug žmonių susiję su sovietų tarnyboms. Kas spėjo padirbėti Pravdoj prieš patį karą, tai jie paskui atsirado AK ir jie tą juodą darbą darė. Ir redaktorius šitas Gonec Codzienny buvo sušaudytas, taip sakant, bažnyčioje, Šventos Kotrynos bažnyčioje, taip sakant, 43 metais.